Labas vakaras, Lietuva. Jau šį sekmadienį sėsime prie ypatingo kūčių stalo. O šiam ypatingam vakarui reikia ir ypatingo recepto. Tai kūčia. Apie jį plačiau mums papasakos Etno dvaro vyriausiasis virėjas Ramūnas Giraitis. Sveiki, Ramūnai. Sveiki, labas. Sveikinu Jūs su gražiausiamis metų šventėmis. Ramūnai, apie patį patiekalą. Kūčia yra atėjęs iš mūsų senų senovės, tai yra sakralinis kūčių stalas. Buvo anksčiau gaminamas iš grūdų, sėklų įvairių, aguonų ir medaus. Kokie regionai dažniausiai jį valgydavo? Regionai, manau, kad visa Lietuva, tik tai pagal regionus tie priedai ateidavo. Dzūkai gal daugiau miško gėrybių įdėdavo riešutų ar tai spanguolių, kur grūdai auga, įvairesnių grūdų būdavo. O dabar mes paruošiam tokį variantą, kad tiktų visai Lietuvai. Tai čia toksai, sakykit, ar pagrindinis patiekalas, ar labiau desertas, nes čia šį vakar galime išvysti medų, aguonas, kas, na, tokį duoda saldumą. Šis patiekalas būdavo valgomas pradžioje kūčių vakarienės, tai toks kaip ir dalinimosi patiekalas, kad bendrystė atsirastų ir ta dvasia. Ir čia su protėviais susiję, tos vėlės susitinka. Tai, po plotkelių dalinimo ar netgi prieš? Na, kadangi plotkeliai jau irgi yra toks labai svarbus reikalas, tai manau, siūlyčiau po plotkelės dalinimo dalintis desertų kaip ir tokiu užkandžiu kūčia. Gerai, tai kokie pagrindiniai ingredientai reikalingi? Tai šiam stalui paruošiau ingredientus, naudosime virtus žirnius, virtas perlinės kruopas, jomis keičiame visus grūdinės kultūras, gardinsime medumi, aguonomis, sėklų mišiniu ir kepintais lazdynų riešutais. Sėklų mišinys gali būti įvairus, lukštentos moliūgų sėklos, saulėgrąžos, linų sėmenys, ką kas mėgsta. Gerai, tai Ramūnai, kiek laiko prieš reikėtų nam paruošti tas kruopas? Perlinės kruopas, jos ilgai verda, siūlyčiau užsimerkti šaltame vandenyje iš vakaro. Tai jau dabar žiūrovai klausantis mūsų tai gali padaryti. Taip pat ir žirniai irgi mėgsta būti pamerkti ir tada išvirti jau prieš kūčių vakarienę ir atvėsinti. Virti rekomenduoju su druska, kad turėtų savo tokio skonio. Gerai, Ramūnai, pradėkime, aš jau nekantrauju ir paragauti. Tai nuo ko pradedam, ką reikėtų maišyti? Tai mes jau turim viską išsivyrę, imam dubenį, šaukštą, na ką, ir sudedam visas kruopas. Kiek reikėtų gramų? Turbūt nuo šeimos dydžio priklauso, ne? Jau, čia individualiai, kiek šeima, kokia didelė. Mes, kadangi mėgstam pavalgyti, daugiau pasidarysim. Taip, aguonos. Aguonas beriam, taip. Aš medų šiek tiek pašildžiau, tada jis geriau išsimaišo. Medų naudojam savo mėgstamą, kokį patinka. Savo taip, avilių. Po medaus dedam tuomet sėklų mišinį. Jo, visas sėklas. Ir lazdyno riešutų, šiek tiek lazdyno riešutų. Aš čia vieną dalį pasmulkinau, o kitą pilnus branduolius papuošimui panaudosim. Tai labai paprasta, gali gaminti visą šeimyną, galim kartu įtraukti ir vaikus, ir pačius mažiausius. Jau tikrai vaikai sugebės irgi paruošti. O jau kvapas iš karto aguonų pasklido. Tai viską suberiam, sumaišom. Taip. Na ir dabar galima patiekti ir dubenyje, bet aš, kadangi esam Etno dvare, tai šiek tiek jau tokį jau, aš tai sudedu į kažkokią tai žiedo ar mažo torto formą galima sudėti namie. Gali žmonės turbūt į stiklinaitę, grūdelį, ar ne? Kaip kam patogiau serviruotis. Čia jau estetikos klausimas, kaip kam, kokie indai dera ant stalo, ar visi iš medinių valgo, ar iš porceliano, žodžiu. Ir su kuo šalia mes galėsim patiekti? Tai aš tiesiog, pašlakstyti gal medaus aguono, ar ne? Ką jau galim padekoruoti. Tai toliau galima dar su medum padekoruoti lėkštę,
Tada galim dar pabarstyti lėkštėje aguonų. Padaryti to kitokį medaus, ypatingą, ar ne, ypatingą vakarą. Na ir ypatingą padėliojam kepintų lazdyno riešutų, kad tokia gausa labiau būtų. Vis tiek riešutas, skanus, prabangus lazdynas. Ir turim ypatingą vakarą, kuomet tikrai reikia neskubėti, mėgautis, susitikti su artimaisiais. Tai visiems skanaus ir jaukaus kūčių vakaro. Ačiū Jums, Ramūnai, gražių švenčių.